Jums kažką padarė? Mane apvogė pačią, bazę apvogė, išnaršė, jį išlaužė čia su tačka. Kaip? Vienas aukštas, gal šiek tiek aukštesnis už jumis, kits šiek tiek žemesnis. Su baklavom baveidą nemačiau, bet sportišką sudėjimą. Apsirengę kaip? Apsirengę. Jodai. Čia ateita yra. Bet čia, matai, išaikščiota. Kažką radom palapinį. Palapinį dviesę, tai miek tikriausiai, kad čia patys ir yra. Kuprinė va šitą jos yra, visi daiktai yra, šitą yra. Ateina čia būdų. Čia ateina to būdų. Po vieną. Ateik, ateik, ateik. Laukia, ranka, aš mėtų. Ranka. Ateini čia. Stok. Ką veikia šiandien maltą būdų? Nieko, štai iš viso žinasi, kad tik užmigau iš tikrųjų. Nes mėgoju iš tikrųjų. Irklavimo bazė buvo? Kur? Irklavimo bazė. Tikrai, kad nežinau. Nebuvo, supratau.